kartą nusprendėm važiuoti ne autobusu, ne traukiniu, ne dviračiu, ne pėsčiomai. Pasimt mašiną, greit nuvažiuoti, paturistaut ir parvažiuoti. Bet vis tiek užsirovim ant avarijos. O važiuojam prie Siesarčio ežero. Nuotykių ieškoti. Apėjom ratuką ir radom puikią stovyklavietę. Turim atsivežę valtelę. Šiąnakt nakvojam čia, kepam dešreles, o rytoj plaukiam į salą. Andrius jau pasiruošė laužo įdegimui. Trys rūšis malkų. Pušų spygliai, šakelės, nu čia jau keturios gal rūšis. Three nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want, and you can call me names if you call me up. Three nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want, and you can call me. Taip greit sutemo, reikia eiti prisirinkt malkų ir neprisirinkt sterkių. Green lights in your body language, seems like you could use a little. Pusryčiukam pasidarysim kavos ir išsivirsim burokėlio sirbos. Ir prisipūsim valtį, susikrausim daiktus ir bandysim plaukti negyvenamą salą, patyrinėti. Pagal pernykštį plaukimą atrodo, kad valtis didesnė buvo. O mes netitinkam šitos schemos. Lagamins, tėvus ir vaikas. Nu. Tai kaip du mes. Mes turim du lagaminus. Ir neturim vaikų. 27 kilo. Sveriam šešiam. Drąsiai taupam. Drąsiai. Visų salą. Turiu kur atsisėti. Kažkaip plaukiam. Trečdalį nuplaukiam. Trumpam atstumui gal ir galim pasėdėti. Bet jeigu reiktų plaukti visą dieną, tai biški kojas nutirptų. Nutirptų, čia pozicijos nepasirinksi. Čia per viską. Nuplaukėm biškį jau. Galą. Vidury ežero. Šito ežero didžiausias gylis yra 37 net metrai. Jo, 37 metrai kažkas. Labai gilu. Pasiekėm
pasiekėm krantą. Smėlėtą krantą. Tikėjomės, kad bus labai gilu. Normaliai. Reikia man lipti jau. Įtraukti tą rūną su visais daiktais. Pirmasis žingsnis. Džiunglės.